Of course, very important that we reach Final Four again, and I'm very, very happy because of that. About the game, if you shoot the ball like this and 19 threes and 31 assists, I mean, it's very easy to be coach on that game. So, but what is real true that I know that my players are able to make game like this, and I hope that game will be like the game who will turn situation in our advantage right now. Trenerio komentaras apie rungtynes, tai treneris sakė, kad labai svarbu, jog pasiekėm finalo ketvirtą, esu laimingas. Tokios rungtynės su tokiu geru pataikymu ir geru kamulio dalymusi, tokiose rungtynėse labai lengva būti treneriu. Treneris tikisi, kad būtent šitos rungtynės užduos gerą natą ir komanda toliau demonstruos gerą formą. Seems like first quarter was the key to grab the victory. Yes, like I said, if you open the game like this with that kind of percentage, of course, it's easy for you and it's not easy for other teams. So it's not usual, it's not realistic that we will shoot like this again. I know that, but I'm happy because I saw defense, I saw players' emotion, I saw smile finally. So it's for me, it's a good sign. Treneris buvo paklaustas, kiek svarbus buvo šiandien pirmasis kėlinys rungtynėse. Treneris sakė, buvo labai svarbus, pataikėme gerų procentų. Tai nėra dažna, taip nebus kiekviename mače, bet treneris džiaugiasi, kad šiandien matė gerą gynybą, gerą emociją ir sako, kad tai labai svarbu. Gediminas Sarelik, his first game here back in Lithuania, not counting Euro Cup game. How he is in your eyes? Same like last year, so he was... He was one of the main players in very successful season last year, so I don't have reason to change my opinion about him. So for sure, with Lip and with Gabas, he will be one of our leaders, and he showed it. Treneris buvo paklaustas apie Gedimino Relikos svarbą, tai treneris atsakė, kad Relikas toks pat kaip pernai, vienas svarbiausių komandos žaidėjų, nepakeičiau nuomonės apie jį, sako treneris, ir tiesiog tikisi, kad kaip ir Gabas, kaip ir Vitenis, Gediminas bus vienas svarbiausių komandos žaidėjų. Also a new player, Nikola Popovic. How can you describe him? It's because very, definitely you know him from the past. It's very tough to say something more after one game and one practice. So he doesn't know set. He was how to say some moment he was blocked. But I think that he can help us. Treneris buvo paklaustas, kokį įspūdį kol kas palieka komandos naujokas Nikola Popovičius. Tai sakė, kad sunku dar kažką labai vertinti po vienų rungtynių ir po vienos treniruotės, kurią žaidėjas turėjo, bet treneris sako, kad mano, kad duos Popovičius naudos komandai. Taip, šiandien pralaimėjome tikrai Eurocup komandai, kuri žaidė kaip iš natų, ypač polime ir gynėsi gerai. Labiausiai norėjome nenusileisti fiziškumu, bet ir čia pralaimėta kova dėl kamuolių 37-25 mus apstumdė. Čia mums irgi nepavyko ir labai blogai pradėjome rungtynes, atidavėme 2 tritaškius iš eilės, pasiuntėme visiškai netokią žinutę, kokią norėjome pasiūsti. Kiek svarbu yra būtent, sakykime, rungtynių pradžioje, va taip porą taiklių metimų, kuriuos atiduodate varžovams ir ar galima teikti, kad va ta pradžia ir tarsi uždavė tonusą visai likusiai rungtynių eigai ir Lietkabelio pasitikėjimui savimi? Na, 100% tuo tikiu. Manau, kad yra labai svarbu prieš tokią komandą, kuri žaidžia namuose ir žaidžia gerai, neduoti įmesti pirmas 3 atakas. Geriau padaryti baudą, galų gale geriau pasiūsti jos prie baudų metimų linijos, bet neduoti jiems pajausti žaidimų. Ar yra kažkokių pozityvių įspūdžių, kuriuos išsinešite iš šios ketvirtfinalio serijos? Turbūt, kad nedaug. Nedaug. Pirmose rungtynėse pavyko sukovoti, jautėme, kad turime šansą, dirbome taip, kad atvažiuoti čia ir nugalėti, bet pritrūko. Reggie Lynch'o statistiškai neblogas pasirodymas, kiek svarbus yra šio žaidėjo įsiliejimas į komandą tolimesnėje sezono eigai? Na, jau antrose rungtynėse jisai parodė, kad gali būti mums labai naudingas. Jo naudą matome ne tik tais 20 taškų, kuriuos jisai pelnė atakuodamas 100% pataikymų, bet taip pat ir gynyboje. Jis yra žaidėjas, kuris tiesiog netiduoda jokių lengvų metimų, geriau padarys baudą, bet neleis niekam įmesti taškų per save.